Šiandien apie formulę nuo persileidimo. Šiuolaikinės medicinos šansai sustabdyti savaiminį persileidimą yra nuliniai. Kaip teigia Kauno klinikų priešlaikinių gimdymų ir infekcijos akušerijoje sektoriaus vadovė docentė Meilė Minkauskienė, trečdalis nėštumų nutrūksta, kad ir kaip sunku pripažinti mūsų bejėgystę, turime pasikliauti atranką ir leisti pačiam organizmui išsaugoti sveiką vaisių arba leisti jam, dažniausiai labai genetinė prasme ligotom, žūti. Tačiau dar gražiau, docentė sako, būtina greitai reaguoti į persileidimo požymius. Svarbiausia ultragarsu ištirti, jog vaisius gyvas. Nustačius, jog vaisius gyvas, deja, jokių veiksmingų priemonių, vaistų, režimo apribojimų nėra. Čia, например, если ДНК греть, нагревать ее, да, температура там 42 градуса, при которой человек погибает, кстати говоря, и непонятно, почему он при температуре именно 41-42 погибает. А нам стало понятно. В этот момент жидкий кристалл ДНК плавится. То есть наши хромосомы при такой температуре расплавляются. То есть сама двойная спираль еще остается, ДНК, а ее жидкокристаллическое состояние прекращает быть. И стираются вот эти высокие программы, которые являются основой волновой генетики. Человек погибает. Зная, что там фантом остается, думаю, дай-ка я поставлю, охлажу кюветное отделение и вставлю туда ДНК нормальную, при нормальной комнатной температуре. Вставляю туда ДНК и смотрю на осциллограф и вижу, боже мой, молекула ДНК ведет себя так, как будто бы ее нагревают. Примерно так. А в контроле она ведет себя нормально. Значит, я тогда делаю вывод или предположение, что ага, фантомы ДНК биологически активны. И действительно, подумают, подтвердили. Это 93-й год. А в Институте проблем управления, в ИПУ, у Прангвишвили, вместе с Туртышем, мы доказали, что действительно такие фантомы активны. Фантомы не просто активны, они живут. Правда, как долго ученые пока не знают. Тот самый спектрометр, который экспериментаторы посчитали неисправным, регистрировал фантом 40 дней. Не исключено, что после этого срока он еще был или есть до сих пор. Просто для его регистрации не созданы пока сверхчувствительные приборы. Вообще фантом – это не только научный термин. Каждый из нас слышал о фантомных болях, когда люди, например, с ампутированными ногами, жаловались на боль в отсутствующих конечностях. Это как раз и есть энергетический фантом, который давал о себе знать. В медицине известны случаи, когда подходило время предполагаемых родов у женщин, сделавших аборт, и они начинали чувствовать схватки. Возможно, что это проявление фантома плода, аналогичное фантомам ДНК, экспериментально полученной группой академика Горяева. Когда после распада волнового каркаса фантома остаются его тонкие оболочки. Но как они ведут себя, этого пока никто не знает. А вот влияние хорошо знакомого каждому из нас ультразвукового сканирования, УЗИ, на организм после ряда опытов Петр Горяев считает губительным для человека. Да, значит, 95-й или 96-й год. Значит, работаю тоже со светорассеянием ДНК. Решил, думаю, дай-ка я посмотрю, как действует ультразвук на нее. Разрушу ее, молекулу ДНК. Или просто подействую. Нет, там, по идее, не должно быть разрушения, потому что это примерно такой же режим, как УЗИ. Разрушение не должно быть. А действую на молекулу ДНК ультразвуком. И потом вижу вещи, которые тоже меня ошеломили. Значит, молекула ДНК обладает, вот, знаете, она в водном растворе, она звучит постоянно. Она издает сложную мелодию с повторяющимися музыкальными фразами. Облучаю ультразвуком, таким же, как УЗИ, и что я слышу? Вместо сложной мелодии одна унылая нота осталась. Это означает, что мы с помощью ультразвука стерли огромный пласт информации с молекулы ДНК, который реализовался через звук. И тогда я подумал, боже мой, а у нас куча, у нас нет здоровых детей. На земном шаре нету здоровых детей.
Потому что все они, за исключением диких племен, проходят УЗИ. Įrodyta, jog bandymas skirti medikamentų, sakykime, hormonų, visiškai neveiksmingas, dargi priešingai. Aš įtikėjau docentais ir medicinos bejėgiškumu, bet suabejoti genetinė prasme, čia lyg dievui spjauti po kojom, nejau visatos kūrėjas mus kūrė paskubomis, ir instrukcijoje pamiršo įrašyti paklaidą. Trečdalis lietuvių mirs dar net negimę. Tiek jau to. Palikim ramybėje docentę su jos bejėgė medicina. Ir pažiūrėkim, ką sako legendinis amerikiečių daktaras, žolininkas Raimondas Kristoferis. Formulė nuo persileidimo yra štai tokia. Ši persileidimo prevencijai skirta formulė susideda iš dviejų augalėlių – geltonojo žemėragio šaknų, trys dalys ir pustažiedės lobelijos – viena dalelė. Jei nenurodyta kitaip, arbatos visada gaminamos vienas arbatinis šaukštelis, užpilant vienu puodeliu distiliuoto vandens, jei tik įmanoma jo gauti. Atminkite, kad distiliuotas vanduo negali būti laikomas toksiškoje taroje, tarkim plastike. Jei kraujavimas prasideda nėštumo metu, laikykite lovos režimo. Gamtiniams reikalams naudokite antį ir kas pusvalandį gerkite po pusę puodelio šios arbatos tol, kol kraujavimas liausis. Tada arbatą vieną dieną gerkite kas valandą nemiego metu ir kiek įmanoma daugiau gulėkite lovoje. Po to arbatą gerkite 3 savaites, 3 kartus per dieną. Jei kraujavimas užuot slopęs tęsis toliau, kreipkitės į gydytoją. Kaip paaiškina vartojimo instrukcijose, šis mišinys iš žemėragio šaknų ir lobelijos sustabdys kraujavimą, jei vaisius bus sveikas. Jei vaisius bus miręs, jis bus lengvai abortuotas. Taip atsitinka daugeliu atvejų. Be šios priemonės pagalbos nebegyvas vaisius retai kada pasišalina pats, lieka gimdoje ir sukelia infekciją. Persileidimus patirti linkusios moterys turi išeitį. Daktaras Kristoferis rekomendavo patikimą gydymo kursą siekiant išvengti šios nelaimės. Štai vieną kartą ankstų rytą, kai daktaras Kristoferis darbavosi savo kabinete, suskambo telefonas. Kalbėjo moteris, gyvenusi Everston, kuris tuo metu praktikavo pakraštyje. Ji maldaute maldavo. Ar galite? Skubiai atvykti. Aš kraujuoju. Jau esu netekusi kelių kūdikių. Nenoriu prarasti ir šito. Prašau, paskubėkite. Daktaras Kristoferis liepė jai gulėti lovoje. Jei prispausi tualetą, naudoti antį. Moteriai namuose reikėjo žmogaus, kuris užvirtų karšto vandens. Daktaras susikrovė krepšį ir buvo besukas durų link, kai vėl sučirškė telefonas. Skambino kita moteris, gyvenanti kitame Everstono gale, ir prašė nedelsiant atvykti dėl jos pačios problemos. Daktaras Kristoferis paaiškino jai, kad turi pirmiausia nuvykti pagal ankstesnį iškvietimą ir liepė laikytis tokių pačių nurodymų. Taigi jis persikrovė krepšį ir pasiėmė žolelių abiems moterims ir išvyko. Abiems nėščiosioms jis davė to paties mišinio, 3 dalių geltonojo žemėragio šaknų ir 1 dalies pustažiedės lobelijos.
į vieną arbatos puodelį įbėrė vieną arbatinį šaukštelį žolių ir davė gerti po pusę arbatos puodelio kas pusvalandį. Kraujavimui liovusis, likusią dienos dalį, moterys kas valandą turėjo gerti šią arbatą, o kitas tris dienas – tris kartus per dieną. Padėjęs vienai moteriai, daktaras Kristoferis nuskubėjo pagelbėti antrajai. Abi moterys nepersileido, kūdikis išnešiojo iki galo ir puikios sveikatos būklės. Šis vaistažolių mišinys iš geltonojo žemėragio šaknų ir pustažiedės lobelijos taip pat gali padėti iš organizmo išstumti jau nebegyvą vaisių. Kaip jis veikia abiem atvejais? Formulėje esanti pustažiedė lobelija yra mąstantis gamtos augalas. Kai kūdikis yra stiprus, kai abiems aprašytais atvejais lobelija regis žino, jog reikia padėti išgydyti plyšimus ir sustabdyti kraujavimą. Bet kai kūdikis nebegyvas ir turėtų būti abortuotas, lobelija išmintingai nurodo, jog turi įvykti persileidimas. Antai, viena moteris iš American Fork Jutoje pastojo. Deja, ketvirtąjį ar penktąjį nėštumo mėnesį jai prasidėjo persileidimas. Daktaras Kristoferis tuo metu buvo išvykęs iš miesto. Tačiau viena jo studentė atskubėjo pas moterį suteikti pagalbą. Kartu su ja pribuvo dar penkios studentės iš grupės. Visos su savimi pasiėmė geltonojo žemėragio šaknų, bet tik viena prisiminė ir pustažiedė lobelyje. Jos sumaišė žolelės, išvirė arbatos ir davė neiščiai gerti kas pusę valandos. Užuot rimęs ir visiškai liovęsis kraujavimas tik sustiprėjo. Penkios studentės persigando ir nesumojo, kuo besigriebti, nes joms tai buvo nauja. Tačiau šeštoji, su savimi turėjusi lobelijos, tarė. Daktaras liepė moterį skubiai vežti į ligoninę, jei kraujavimas sustiprės. Merginos paskambino į American Fork ligoninę ir paprašė paruošti lovą. Įsodinusios moterį automobilį nugabeno į ligoninę toliese. Jau gulėdama gydytojo kabinete ant kušetės, moteris ėmė abortuoti kūdikį. Gydytojas aiktelėjo. Kūdikis negyvas ir jau kokios šešios savaitės. Dar nesumatęs, kad vaisius taip imtų ir pats abortuotusi. Turbūt vartojate kokias specialias priemonės. Moteris papasakojo jam vartojusi formulę nuo persileidimo. Gydytojas tarė. Norėčiau sužinoti, kokia ji, bet nedrįstu, nes turėčiau bėdų, jeigu duočiau juos kuriai nors savo pacientei. Tačiau jūs šios formulės neužmirškite ir vartokite, kai tik prireiks. Ši formulė išgelbėjo moterį nuo stresą sukeliančios gimdos gleivinės išvalymo, abrazijos procedūros. Jei išties labai pasisekė. Apie daktaro Raimondo Kristoferio gydymą ir giduolę žolelės kalba ilgus metus gyvenęs Amerikoje Samogits. Sėkmės ir būkite visos sveikos.